Pirmiausia, sveikinimai su pergalė. Kaip jūsų akimis vaizdas aikštėje atrodė ir kaip įvertintumėt rungtynes? Tai visų pirma, įvertinti galima teigiamai, nes teigiamas rezultatas. Tačiau pačios rungtynės buvo tokios, sakykime, derbio nuotaikom, nes daug dvikovų, daug mikro dvikovų, daug visokių kontaktų. Tai kovinga pergalė. Praleidot greitai įvartį, ar čia koncentracija, ar klaidelė, kas nutiko ten pirmą minutę? Nu, čia tokia vieša paslaptis iš tikrųjų, kad mes turim problemų su išėjimu į rungtynės, kažkur tai susibūnam gal per ilgai rūbinėje, tai kurį šį laiką buvom tai ištaisę, bet nu, grįžo. Iš tikrųjų, taip įvertinus visas rungtynės, daug kovos, kaip ir minėjot, daug tų progų iš tikrųjų nebuvo, bet trys įvarčiai, tai čia ta gera progų realizacija, ar šiaip tiesiog, kad jūsų komanda na, tinkamai išnaudoja, ką turi? Jo, šiandien tikrai daug progų neturėjome, tų pavojingų atakų buvo ir iš tikrųjų, kur, sakykime, iki to paskutinio perdavimo tenai užstrigdavom, bet kuomet mes jį atlikdavom, tai pavykdavo įmušti, dėl to šiandien galim tikrai pasidžiaugti. Ir paprasčiau būna, kai erdvės duoda, tai taip ir yra. Šiaip bendrai paėmus sezonas artėjo prie pabaigos, kiek patenkinti esat, kad komanda auga, komanda tobulėja ir iš tikrųjų bet tokius pergalės dar prisideda dar prie to komandos vidaus gero gyvenimo. Tai esam patenkinti visų pirma, tai komandos darbo kiekvieną dieną, visą sezoną. Buvo prastesnių laikotarpių ir taip toliau, čia yra normalu, bet paėmus tai, va, iki šios dienos, tai esame labiausiai patenkinti už komandos tą būtent dvasę ir tokį atsinešimą profesionalų, būtent darbą treniruotėse, pasiaukojimą rungtynių metu, o kad dabar mes esam lentelės vidury, tai čia yra tik taip pasiekmė. O ar labai tą lentelę dar žvalgotės, kalbant apie pozicijas? Žinoma, žvalgomės ir keliamės tikslus, kurie atrodo kartais nerealūs, bet, kaip sakyt, kvepuojam patį savo nugarą, negalim atsipalaiduoti, dar keturios rungtynės, keturios puikios progos žaidėjom pasirodyti ir aukti, tai ir to pasiekoje, augdami turim ne tik tai aukti, bet ir pasiekti pergalės, o kur atsirasime po paskutinio turo, tai pamatysim lapkritį.